Sveiki, mėlyjei, sveiki tie, kurie domisi psichologija, domisi savo gyvenimais, domisi savo santykiais, domisi savo sėkme ir domisi savo kilme. Ir šiandien mes esame tam, kad kalbėtumėm apie tėvystę, tiek apie tėvo vaidmenį, tiek apie mamos vaidmenį, tiek iš viso apie tėvystę. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mano duktė Emilija, kuri tik baigė vidurinę mokyklą tarptautinio bakalaureato formą ir dėl to turi dabar atostogas ir labai džiaugiasi gal pirmą kartą per daug metų. 3,5 mėnesio. Atostogų ilgiu. Jis sutiko iš pirmo kvietimo. Jis sutiko dalyvauti ir pasakyti savo nuomonę, jinai sako tiesiai savo nuomonę ir šiandien mes tikimės, kad tu sakytum tiesiai savo nuomonę apie viską, apie tai, ką pati patiri tėvystėje ir tai, ką matai ir tai, su kokiais iššūkiais būtent tu susiduri ir kaip tuos iššūkius sprendi. Ir mes šiandien kalbėsime atvirai. Stengsimės kalbėti giliai ir stengsimės būti įdomus ir duoti kažkokią tai vertę ir padėti kurti prasmę. Tai ačiū visiems, kurie kartu su mumis ir aš pasiruošiau šiek tiek medžiagos. Emilija labai spontaniška. Taip, kartais reikia. Ir mes paskui spontaniškai diskutuosim. Bet aš dabar pradžiai noriu tiesiog pristatyti šiek tiek apie tėvo vaidmenį, nes prieš dienas mes šventėm tėvo dieną, prieš mėnesį laiko šventėm mamos dieną, apie būtent tėvo vaidmenį, apie kurį mes vis daugiau kalbame. Ir pradžiai apie terminus šiek tiek, nes anglų kalboj mes turim bendrą terminą parenting arba parents, turim father, mother, tai lietuvių kalboje mes turim tėvystę, mes neturim tokio parenting, tai čia įdomus dalykas mūsų, tai, bet aš už tai ir sakysiu tėvystė iš tėčio pusės, iš mamos pusės arba iš abiejų pusių. Tai aš pradėjau tada šiek tiek informacijos, kuri yra grįsta kaip ir mokslu, būtent šiuolaikinė psichoterapija. Pateiksiu, kokį vaidmenį vaidina tėtis šiuo atveju ir daugelį aspektų šitas vaidmuo dengiasi ir dubliuojasi su mama, bet kai kas ir daugiau būdinga kultūriškai tėčio vaidmeniui ir paskui Emilija pakomentuos, kaip labai jaunas žmogus, kaip jinai mato šitą viską, nes mes absoliučiai nesitarėm, ką mes šnekėsim. Mes spontaniški tokie labai šiandien, bet gerai, smagu, tas natūralus pokalbis. Taip. Tai tiek į tai, kad aš pateiksiu šiek tiek tokios šiuolaikinę psichoterapiją grįstos informacijos ir paskui mes išvystysim laisvą temą. Tai jeigu pažiūrėti kultūriškai, dar labai kviečiu užduoti klausimus, mėly. Užduoti klausimus ne tik man, bet ir Emilijai, parašyti komentarus savo, parašyti kažkokį tai kviesti diskusijai ir tai, kas gali būti aktualu, kas gali būti prasminga. Tai kalbant apie tėčio vaidmenį, ką sako šiuolaikinė psichoterapija, ypatingai kultūriškai grįsta psichoterapija, kad vis dėlto dar tėtis kol kas yra daugiau mažiau aprūpintojas, globėjas ir gynėjas. Šitą tėčio rolė atėjo iš ankstesnių daug laikų, kai žmonės gyveno kitaip negu šiuo metu, bet dar išlieka aktyvi šita rolė ir dar ypatingai kai kuriuose šeimose ir kai kuriuose bendruomenės ir grupėse tai yra aktualu. Bet tėtis, kaip ir mama, jisai turėtų suteikti psichologinę, emocinę pagalbą, kuri pasireiškia besąlygišką meilę, rūpinimusi ir mokymu savo vaikų. Ir tas mokymas iš tėčio vaidmens, gal truputį skiriasi nuo mamos vaidmens, jisai gali būti grįstas tokiu šviesiu,
ir pozityviu reiklumu. Kai mama duoda daugiau besąlygiškos meilės, paskui tu pasakysi, kiek tu pajautėjai pati to reiklumo ir kiek jisai buvo šviesus tau. Taip, taip. Tavo atžvilgiu. Kitas vaidmuo, ką tėtis daro, tai jisai užtikrina tam tikrą modelį, koks turi būti ne tik tėtis, bet koks turi būti suaugęs žmogus ir koks turi būti vyras. Taip? Ir čia ne tik tai liečia berniukus, bet liečia ir mergaites. Ir šito vaidmens niekas negali kitas vaidinti, šito modelio duoti apar tėčio. Ir šeimose, kur to tėčio trūksta arba jo nėra dėl įvairiausių priežasčių, aš labai skatinu mamas, kurios augina vienos vaikus, kad jos surastų kažkokius tai modelius vyrų, tai gali būti mamų draugai, gali būti mokytojai, gali būti būrelių kažkokių tai vadovai, arba broliai, giminės, pusbroliai, būtinai atrasti vyriškus modelius, šviesius, pozityvius, kurie gali padėti berniukams ir mergaitėms matyti, koks turi būti tėtis, vyras ir suaugęs žmogus. Dar labai svarbus dalykas, moksliniai tyrimai sako, kad tuo metu, kai tėčiai yra įsitraukę į vaikų auklėjimą, vaikų aikų intelekto koeficientas yra aukštesnis. Tai irgi įdomus tyrimai. Aš nežinau, kiek ten šitie tyrimai yra atkartoti, taip toliau, bet yra tokių tyrimų, kad įsitraukę tėčiai didina vaikų intelekto koeficientą. Įsitraukę tėčiai taip pat gerina vaikų įsitraukimą į mokymąsi ir siekimą akademinės sėkmės. Įsitraukę tėčiai mažina elgesio problemų, mažina vaikų nusikalstamumą, mažina vaikų agresiją, mažina vaikų piknaudžiavimus ir priklausomybės, be jokios abejonės. Įsitraukusių tėčių vaikai turi geresnius socialinius įgūdžius, nes mato, kaip vaidmenys skiriasi. Įsitraukusių tėčių vaikai geriau suvokia savo lyčių roles ir koks yra vat, pavyzdžiui, berniukai, sūnus, jie mato, koks gali būti vyras, bet ir dukros mato, koks gali būti vyras. Tai jeigu mes linkim savo dukrom, aš pasakysiu stipriai labai, ir mano dukros tą turbūt žino, kad jeigu mes norim, kad mūsų dukros sukurtų santykį su tinkamais vyrais, mes kaip tėčiai turi būti tinkami vyrai. Taip, tikrai. Kaip tau šitą vietą, ką tu galėtum pasakyti? Man iš viso atrodo, kad viena didžiausių dovanų, kokią vaikas gali gauti iš tėvų, tai yra matyti gerus santykius tarp tėvų. Kai jeigu tu matai, kad tėvas gerai elgiasi su motina ar savo žmona, ir ne tik tai su motina, bet ir su visais aplinkui mus, tai ji ne tik tais gauna pavyzdį, kaip pačiai elgtis, bet jinai ir gauna pavyzdį, kaip turėtų elgtis jos ateities vyras. Pavyzdžiui, mano atveju. Aš neatsimenu dienos, kai tu tėti man esi pasakęs, kaip mane myli ir kokia aš graži ir kokia aš protinga ir nuo mažens. Ir tai, nežinau, tai įauga ir tampa, ir kai tu kiekvieną kartą tai girdi, tai tampa, manau, dalis manęs pačios. Tai nuo mažiausio amžiaus tikrai ir kokia stipri ir tas nuolatinis to, nežinau, sakymas ir skatinimas tikrai man parodo, kaip, koks turėtų būti, nežinau, galbūt mano ateities partneris, bet ir šiaip kokius žmonės turėčiau rinktis savoje aplinkoje tikrai. Taip. Būtent. Ir ką aš matau savo darbo metu, savo konsultacijų metu, kad tos jaunos moterys, jaunos merginos, kurios turi šviesių santykių su savo tėčiais, jos nenori kitokių santykių. Taip, taip. Jos atmeta iš karto vaikinus, taip, kurie elgiasi priešingai, elgiasi kitaip, jos iš karto atmetimo būdu juos pašalina iš savo regėjimo. Būtent, taip. Ir jos, o tos merginos, kaip aš pastebėjau, kurios galbūt neturėjo tokio ryškaus tėvo vaidmens, na, jos tada galbūt daugiau nori to tokio, nežinau, patvirtinimo iš kitų, bent jau mano
mano patirtimi. Tai tėvo vaidmuo būtent santykiuose tikrai labai labai svarbus. Ir tas visas aprūpinimas ir, nežinau, šilumos suteikimas. Ir, nežinau, pavyzdžiui, kad ir mums pradedant transliaciją, įvyko taip, kad tėtis pradėjo jaudintis, kad, nežinau, aš atrodau maža ar kažkas tokio, ir jisai pasisiūlė. Ir mes abudu ant kėdžių turime tokius kaip ir pamušalas. Ir jis iš karto iš savo kėdės išsiėmė pamušalą, padėjo ant mano, kad aš atrodyčiau aukštesnė. Tai čia tas toksai, nežinau, aš manau, kad aš bent jau savo ateities partnerėje irgi norėčiau matyti tokį rūpestį. Ir čia yra, pavyzdžiui, tu turi kažką savo ir tu duodi savo dukrai kaip tokį, nežinau, na, tam tikras aprūpinimas, tai yra apsauga ir ta meilė yra taip rodama. Arba dar vienas pavyzdys, kaip man sako tėtis kiekvieną dieną, kokia aš graži ir kaip mane myli, taip kiekvieną dieną taip pat tėtis sako gerti žuvų taukus. Irgi. Ir aš nežinau, koks, nu, man tai yra tobula, tokia atrodo partnerystė, kur tu vienas kitam primeni sportuoti, gerti žuvų taukus, girti, komplimentuoti. Na, tai tiesiog, nežinau, kadangi tai tapo dalimi manęs nuo pat vaikystės, aš esu prie to pripratusi. Bet jeigu aš tai pasakoju savo, nežinau, savo draugams, tai jiems tai būna šokas, kad toks yra, nežinau, kad taip tėvai daro ir taip rūpinasi. Tai aš manau, kad todėl aš išmoku atsirinkti ir labai rūpestingus draugus, nu vien tik dėl to, kad turiu tokius tėvus, tokį tėtį. Gerą pavyzdį. Ačiū labai, stengiuosi, bet ilgas kelias atėjo iki šito sąmoningumo. Aš paskui šnekėsiu apie tėčio funkcijas, apie tėčio kompetencijas. Tai pirmą kompetenciją aš bent įvardinčiau sąmoningumą. Sąmoningumą tai yra gebėjimas suprasti save, kitus žmonės, pasaulio tvarką, kaip žmonės funkcionuoja ir taip toliau. Apie ką yra žmogaus insutas, ką mes čia darome, sugdom žmonių sąmoningumą. Tai pratęsiu dar truputį apie tėčio vaidmenis, tai tie tėčiai, kurie yra įsitraukę, jie užtikrina geresnę savo vaikų emocijų reguliaciją, o būtent emocijų reguliacija yra labai svarbi kompetencija po to suaugusiam gyvenime, nes emocijos mum ir pakiša koją dažniausiai, taip, ir mes paslystam ant emocijų reguliacijos išraiškos būtent tokius pastų. Tėčiai užtikrina discipliną, taip, ir tokią sveiką discipliną. O ką tai reiškia disciplina? Tai reiškia tam tikra tvarka, tam tikros taisyklės, tam tikros ribos ir disciplina įeina pasiekmės. Tai? Tikrai taip. Taip, tai ir teigiamos, ir neigiamos pasiekmės. Aš manau, kad viena iš didžiausių priežasčių, kodėl aš esu pakankamai, nu, subjektyviai sakant, disciplinuota, tai yra tėtis. Aš atsimenu nuo pat vaikystės, aš nežinau, nuo kokių 6 metų galbūt pradėjau lankyti fortepijono pamokas. Ir vienas iš geriausių mano vaikystės atsiminimų yra, kad tėtis tenais šalia jo darbo kambaryje yra pianinas ir tėtis mane pasisodindavo ir sakydavo, dabar uždavė namų darbų, aš sakydavau, uždavė. Ir tada sakydavo, gerai, tai dabar grok. Ir uždeda laikrodyje, sako, kai rodiklė bus čia, tada prašau pabaig. Ir aš atsimenu, žiūrėdavau. Taip, čia yra istorija, kad aš ten grodavau ir aš taip norėdavau, nežinau, žaisti su savo lėlėm ar kažkas tokio. Ir aš turėdavau groti ir taip čia disciplina, reikia išmokti dirbti. Ir vos tik tai tėtis kažkur išydavo iš kambario, aš pasukdavau rodiklę, kad pasakydavau tėčiai greičiau, kad va, jau baigėsi. Tai, bet tas, nežinau, tas darbas, aišku, reikia ir motivacijos, ir galbūt talento, bet labiausiai tai tikriausiai reikia to įdirbio kiekviename dalyke ir aspekte, manau, mūsų gyvenimo. Tai aš tą tikrai gavau ir per fortepijoną, bet
ne tik. Ir tas buvo disciplina ir per visokiausius, nežinau, įgūdžius. Tarkime, tas pats sportas. Aš visą laiką turėjau lankyti kažkokį sportą, aš nebūtinai turėjau jį tenais visą laiką tęsti, bet jis visą laiką būdavo kažkoks sportas ir kažkokia kūrybinė veikla.